Sybėt! Sybėt lažybos! Lošimo automatai! Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, krepšinio mylėtojai. Atėjo laikas šį sezoną turėti pirmąjį Vilniaus ryto svečią pikenrolą laidoje. Sirgalių meilė užsitarnavusi, lūžę sezoną žaidžianti Gytį Radzevičių. Sveikas, Gyti. Labas, Rokai, sveiki, žiūrovai. Pirmas dalykas, random dalykas, nuo kurio noriu pradėti. Tas šuniukas tavo Facebook'o profilyje, baltas samajedas. Koks vardas? Tai vardas Simba, jam kiek čia 3 metai, tai iš tikrųjų turiu tokį draugą, visada laisvalaikiu einam pasivaikščio, tai smagu. Ne Simbadas? Man tavo vienas bičiulis sakė, kad Simbadas. Ne, nu mes taip jį kartais vadinam, taip kažkaip Simba, Simbadas, nes iš tikrųjų daug žmonių būna, kad pasakai Simba, tai iškart sako mergaitė. Sakau, ne, čia iš to filmuko Liūtas Karalius taip davėm tą vardą, tai taip kažkaip Simbadas gal taip, nu, kartais, kars nuo karto pavadinam. Yra personažas ir Simbadas, aš galvoju, gal tu mėgsti tą, piratas Simbadas buvo ir jūreivis, dabar nepamatau. Jo, kažkas man atrodo panašaus. Ką, Gytis ramus gyvenime degantis aikštelėje, nenuilstantis energijos variklis, man tu primeni šiek tiek energizerį triušį iš reklamos dėl savo to varikliuko aikštį. Trumpai įvedant į kontekstą, 26 metų Vilnietis atstovaujantis Vilniaus rytui, kuris šį sezoną renka po 16,5 naudingumo balų čempionų lygoje ir 15 naudingumo balų Vilniaus, tai yra Lietuvos krepšinio lygoje, vienas Vilniaus ryto lyderių. Ar paties tavęs nestebina, Gyti, kaip puikiai užaidė šį sezoną, ar tai jau matėsi praeitam sezone, vasarą, kad artėja toks geras lūžės sezonas? Iš tikrųjų, nežinau, po sakykime, kaip Giedrius Žibėnas permeto vairą, pasikeitė tas mūsų labai žaidimas, tas brandulys gal kažkiek liko nuo vasaros, pasipildėm gerai žaidėjais, tai taip ir susideda tas geras toks darbas. Gerai kryptingai dirba, manau, treneriai viską mums išaiškina, kaip žaist, paruošė tą planą, mes jo stengiamės laikytis ir tas toks žaidimas taip ir klyjuojas. Esi Vilnietis ir žaidė puikiai, sirgalių dėmesys išaugęs, soctinkluose, mieste, gatvėj, selfių prašant. Nežinau, mieste gal nepasakyčiau, kad labai ten kažkoks dėmesys būtų, ten aišku būna kartais kažkas pagiria po gerų varžybų, o socialiniuose tinkluose, tai tas fanų palaikymas iš tikrųjų, tas gal skaičiau net unikalus, nes kad ir praeitais metais, kaip turėjom tą juodą atkarpą visada, tikrai fanai parašydavo, ten palinkėdavo sėkmės, kantrybės, tai ir dabar po pergalių pasveikina, ten po kažkokių geresnių varžybų, prašo asmeniškai, tai visada jaučiam tą jų palaikymą, nesvarbu, kas būtų, ar gerai klostytųsi viskas, ar blogai, bet tas palaikymas tikrai jaučias. Atstovauji keliams skirtingom klubams, skirtingose lygiuose, natūralu, kad ir sirgalių bazės yra ten mažesnės, negu lyginant su rytu. Visur buvo meilė iš sirgalių, nebūdavo jokio heito, ne Kupiški, Šakiuose, Utenoj. Ne, kažkaip tokio heito tikrai kažkaip nejausdavom. Aišku, būna kartais, nuo karto kažkas ten tų fake accountų pasikūrė, kažką parašo blogesnio, bet šiaip tai ne. Tai jeigu taip skaičiuot, tai ten kelios tos žinutės tokios prastesnės. Šiaip tai visą laiką, aišku, kai kur ten, kur Kupiški žaidė tų fanų, gal nėra, ten niekas tau nerašydavo, Utenoj mažiau, Vilniuje, aišku, daugiau. Nu, natūralu, kuo aukštesnio lygio komanda, tuo ir fanų tu daugiau. Tu esi unikalus tuo atžvilgiu, kad kiekvienam karjeros etape dėdė ženklų, didelį žingsnį prieki antram sezone tame klube ir visur yra tas pats, ar tai būtų Kupiškis, ar Šakių Vytis, ar Utena, ar dabar Vilniaus rytas, kaip pats tą aiškini, kas atsitinka tarp sezonių, nežinau, kad taip stipriai šauni į priekį. Matai, ta situacija kiekviena, sakyčiau, skirtinga. Vis tiek ateini iš galbūt žemesnio lygio, kas buvo atėjus iš nacionalinės lygos į Utenos tą komandą, tai tas galbūt, sakyčiau, ir trenerių požiūris kažkiek kartais būna, kad tą žiūri pradžiui kaip NKL žaidėja, tu vėlgi tau neduosi ten kažkokios didelės rolės, tu ateisi kaip pagalbinis žaidėjas, turėsi pirmą trenerių įrodyti,
kad gali žaisti tam lygiai, gali duoti kažkokių teigiamų dalykų ir taip po biškį rodinėji, gauni tą didesnį tokią rolę ir tu automatiškai augi. Tuo labiau vėlgi antrą sezoną žaidi pas tą patį trenerį, ateini vasarą, žinai, ko jis norės iš tavęs ir viskas gaunas daug ramiau. Tiesiog gali susikoncentruoti darbą, nereikia mėtytis, galvot, ko nori iš manęs, kokių dalykų. Tai tiesiog ateini, ramia galva, žinai, ką turi daryti ir tas yra atsispindi paskui. Tu turi pliusą dar kitam sezonui su Vilniaus Rytu, tiesa? Jo, turiu, turiu. Tai yra abipusis pliusas ar pliusas iš klubo pusės, iš tavo pusės, iš kieno? Nu, realiai abipusis pliusas, aš galiu su išpirka išvažiuot ir jie ten mane gali paleisti, jeigu nori, tarkim. Tai pagal idėją, pagal visą šitą tęstinumą žiūrint, tai Europos lyga kažkokia, Euro lyga, visur po du sezonus ir visur eini į viršų. Ar jau galvoji apie kitą sezoną? Kažkaip ne. Aišku, būna tokių kelios, gal, sakykime, akimirkos, kaip pagalvoji, bet kažkaip nesinori apie tą vasarą labai galvoti, nes dar daug laiko, daug tų varžybų, sezonas tik įpusėjo, tai nori susikoncentruoti čia ir dabar ir tiesiog žais geriausią žaidimą, kokį tai galiu, nes paskui, jeigu pradėsiu apie kažką mąstyti, kas dar labai toli, tai gali tiesiog dabar nesisekti ir paskui tas traukinys nuvažiuoti. Dabar atrodo, kaip jau esi komforto zonoje, žaidi puikiai, Rytui sekasi, ir galių meilė yra. Ar ta komforto zonoje ir nori būti, ar esi toks žmogus, kur vis dėlto nori save vis išmėginti kuo aukštesniam lygyje, pasižiūrėti, kur tavo tos galimybės neša, koks tavo tas maksimalus potencialas yra? Nu, čia yra iš tikrųjų tiesos. Aš galvoju, kad visada galbūt žengdavau tą žingsnį į priekį, kaip išlipdavai kaip tik iš tos komforto zonos, nes kaip tu esi galbūt tokia nestabilioj padėti, kur, sakykime, kovoji dėl to savo minučių, dėl žaidimo, tada ir augi kitaip kaip žaidėjas. Aišku, visada smagu komforto zonai būt, kur žinai, kad patogiai jauties, bet tas, sakyčiau, kilimas turi išlipti iš tos komforto zonos. Ar turi svajonį išbandyti save užsienyje, dar negados nesirungtynėvęs, nepatyręs dar legionieriaus duonos? Aišku, minčių yra, įdomu, kaip ten būtų, bet sakyčiau, kad nepasitaikė dar tokios galimybės, kad ten imti ir važiuot. Kažkaip taip žingsnis po žingsnio, tie pasiūlymai, kur būdavo Lietuvoje, jie ten nebūdavo kažko labai prastesni už užsienį. Aišku, būdavo gal užsienį tų pinigai gal didesni, bet pliusus minusus sudėjus, tai visada kažkaip likdavau ties tą Lietuvą ir taip kažkaip labai negalvojau apie tą užsienį. Aš atsimenu, prieš pusantrų metų berods buvo Vokietija, Hamburgas kaip variantas, berods Prancūzijos kažkas buvo, nepamenu jų pavadinimu. Kas nusvėrė tą pasirinkimą į Rytą eiti? Tai Rytas vis tiek. Pats esu Vilnietis, tai ta svajonė sužaisti Rytą kažkaip buvo. Augi tą komandą, matai. Tai taip kažkaip, manyčiau, tas labiausiai ir nusvėrė. Aišku, buvo įdomu galbūt išvažiuoti, pasibandyti, tas finansinis pasiūlymas gal buvo geresnis, bet taip kažkaip vis tiek, kaip augiai, matai tą rytą, tai kažkaip norisi tuos maršinėlius ir užsivilkti ir tas nusvėrė labiausiai. O toks hipotetinis variantas gyti, jeigu galėtum rinktis bet kur gyventi ir žaisti krepšinį Europoje, ar turi mėgstamą šalį, mėgstamą krepšinio lygą, ar tau svarbus yra klimatas, tarkim, Ispanija, Graikija, kur linktų tavo širdis? Na, nežinau, labai apie tai negalvojau. Aišku, Ispanijoje galbūt šilta lyga gera, vieni pliusai. Šiaip nežinau, apie tai negalvojau, tai sunku labai kažką ir dabar pasakyti. O atostogoms dažniausiai kokias kryptis renkiesi? Kur lekėt? Ai, atostogom kažkaip nežinau, čia porą vasarų išvažiavome į Turkiją, tiesiog taip atsipūst, labai mes taip nemėgstam keliauti kažkur, tai kažką pamatyti, tiesiog taip atsipūst, viešbutį pabūt, pailsėt prie jūros ir tiek. Sėslus žmogus esi šito klausimu, tiesa? Jo, aš kažkaip nežinau, nemėgstu to tokio labai didelio judėjimo, to labiau per atostogas noris pailsėt, nesiblaškyti labai, tiesiog, sakau, pravedint galvą ir tiek.
esi vienas Vilniaus ryto lyderių ir tai yra fantastiškas šuolis, pažvelgusi tai, kur tu buvai 18-metis, tarkim, tu esi visiškas late bloomeris, galim tave statyti šalia tokių kaip Rokas Giedraitis, ar dabar vis dažniau apkalbamas Eigirdas Žukauskas, pramušiai pakankamai vėlai. Nusikelkime laikus, kai tau buvo 18 metų. Kaip aš pamenu, tu nebuvai laikomas perspektyvių žaidėjų, nebuvai jaunimo rinktynėse, Šarūno Marčiulionio akademijos tavo antrajai komandai. Kiek tu buvai ramus, kad krepšininko kelias ves, karjeros kelias ves per krepšinį, galbūt jau buvo minčių apie kitas profesijas, apie kitas sritis? Nu, iš tikrųjų, aš kaip sakau, iki kokių 20 metų iš vis negalvojau, kad aš tapsiu profesionaliu krepšininku, nes tas kai buvau krepšinio akademijoje, žaidžiau antroji komandoje, tik realiai paskutiniais metais papuoliau į tą antros komandos starto penketą. Tai iš tikrųjų perspektyvos na, tikrai nesišvečia geros, bet kažkaip tais norėjau tą krepšinį žaist. Sakykime, gal ne dėl to, kad norėjau tą profesionalų, dėl to, kad patiko žaist. Ir taip, nežinau, žingsnis po žingsnio, gal kažkiek aš to vėlyvo, to brendimo paaugau, ten kokių 16-17 metų galbūt geriau krepšinį pradėjau suprasti ir tiesiog taip žingsnis po žingsnio, kažkiek galbūt sėkmės, kažkas pastebėjo ir taip žingsnelis po žingsnelio, tai tą ir pasiekiau. Kaip manai, kurioje vietoj, kuriam karjeros etape supratai, kad tokiai gali už to uždirbti pinigus ir pakankamai neblogus pinigus? Galvoju, gal tas supratimas atsirado, kai išvažiavau į Vytį, tada iš Vilniaus Perlo, išvažiavau į Vytį, pradėjau geriau žaisti, nacionaliniai lygai kažkokius rezultatus pradėjau rodyti ir taip kažkaip gal tada pagalvojau, kad gali kažkas gautis galbūt. O kas Gytis Razevičius būtų buvęs, jeigu nebūtų paėję su krepšinu? Oi, tikrai nežinau, kažkaip, kažkur galbūt būčiau dirbęs, bet tokio varianto nesvaršiau aš tada, kai baigiau mokyklą, įstojau į Riomerio universitetą, tai ten mokiaus, žaidžiau krepšinį šalia, bet iš tikrųjų gal kažkiek ir pasisekė, kad tas krepšinis atsirado, nes gyvenime galbūt kažkiek ir pasimetęs buvau, nežinojau, ką noriu toliau, žinai, dirbti ar panašiai. Kokią specialybę mokiais Riomerio? Mokiausi verslo sistemų kūrimas ir valdymas, jeigu jo, taip. Verslo sistemų kūrimų ir valdymas, tai čia kaip verslo vadyba, verslo vadybininkas galbūt. Jo, kažkas panašaus ten. Nu, grinai, verslo vadyba, tik kitaip vadinas kažkas ten su verslu. Jo, aš irgi baigiau vadybą, o jau 5 metai su žurnalistikoje, matai, gyvenimas yra stebuklų šulinys, tu tapai krepšininku aš žurnalistu. Gyti, karjeros etapas Kupiškyje. Kupiškė, tai šiaip esi legenda. Aš pažįstu keletą žmonių iš Kupiškio. Jie sakė, kad Gytis Razevičius yra pirmas, antras ir trečias geriausias visų laikų Kupiškio krepšininkas. Per tuos sezonus tu dominavai. Kaip tu pats prisimeni Kupiškį? Geros emocijos prisiminti? Geros, tikrai geros. Tas Kupiškis gavos mano kaip pirma ta tokia statelė tarp vyrų krepšinio. Ir pirmas tas klubas, kuriam gavau atlygį. Tai man tuo metu kažkaip, aš sakau, kaip niekada negalau, kad iš krepšinio pinigų uždirbsiu, tai tas buvo, žinai, pirmieji pinigai, pirmas tas kažkiek galbūt į tą krepšininko, nu, į krepšininko ten kelionės, į krepšininko gyvenimą galbūt kažkiek panašus. Tai iš tikrųjų geri prisiminimai, atsimenu, kad ten pilna salė, ta būdavo maža tokia, ten triukšminga labai, ten pilnas balkonas susirinkdavo, palaikydavo ir man tas, sakau, pirma patirtis tam vyrų krepšinį buvo tenais. Kokie pinigai mokame RKL'e? Tai įvairūs iš tikrųjų yra, kiek girdėjau ten komandų, kur palyginus tam lygiai gerai uždirba, kiti ten, sakykime, tos dienpinigus gauna. Mano pirmoji alga tai buvo 100 eurų. Kaip išleidai pirmasis pinigus, nepamenu? Nepamenu kažkaip. Šimtas eurų nėra tie pinigai, kur kažką didingo įsigytum, tiesa. Jo, gal kažkur su draugais nuėjom, kažkur ten, žinai, kaip tie 100 eurų, tai greit ten ir išeina. O gyvendavai nors kiek Kupiškį, ar tai būdavo tik tai savaitgaliais iš Vilniaus nuvažiuoti į Kupiškį, arba į kažkokį kitą miestelį prieš ką žaidžia Kupiškio komanda? Ne, ten tik savaitgaliais, dažniausiai žaidavom penktadienį, šeštadienį būdavo, taip
ten, tarkim, penktadienį Kupiškį, šeštadienį kažkur kitur, ten išvykos varžybos. Tai būdavo taip, kad nuvažiuoji penktadienį, sužaidi varžybas, ten duoda viešbutį vietoj, ten pernakvoji ir važiuoji kitas varžybas, žais baigės ir atgal į Vilnių grįžti. O kaip atrodo tie 5 dienos šekėdiniai, tie, kai nėra rungtynių, treniruočių irgi nėra, tu Vilniui būni ir individualiai dirbi, ir ar vien laisvas laikas, kaip ne, atrodo? Ne, ne, aš ten tuo metu sportavau su Vilniaus Perlu dar, tada jie nebuvo ryto dubleriai, tada buvo treneris Mindaugas Sakalauskas ir tada, sakau, mane pasikvietė po gero sezono sostinės lygoj. Jie pasikvietė mane į treniruotės, pažiūrėti, kaip atrodau, kaip kas. Tada prasidėjo kitas sezonas ir taip kažkaip nutarėmės, kad važiuosiu iš tenai žaist, nes vis tiek ankelė dar buvo gal per anksti žaist, kad gaučiau to žaidybinio laiko, praktikos ir taip ir sutarėm, kad aš darbo dienom treniruosiu jais savaitgaliais grinai, nes ankelė tuo metu irgi būdavo penktadienį šeštadieniais, ar ankelė irgi penktadienį šeštadieniais, tai taip gerai ir gaudavos. Aš ten pasitreniruoju ir tada važiuoju varžybą žaisti. Paminėjai trenerį Perlo, šiaip koks treneris turėjo didžiausią įtaką tavo karjerui lygi šiol, kaip manai? Šiaip labai sunku kažką išskirt. Daug tų trenerių tikrai buvo, manau, kiekvienas davė man tų gerų patarimų, tikrai, tikrai prisidėjo prie to, kas tapčiau dabar. Šiaip vieno tokio neišskirčiau, bet tikrai daug buvo jų ir visiems esu dėkingas. Dar įvedant į kontekstą klausytojams, Kitis Razevičius pirmajame sezone RKL A lygoje rinko po 25,6 naudingumo balų, antram sezone ten RKL B lyga, dar biškai žemesnis divizionas buvo antrą sezoną, ne? Ar skirtinga tik tai grupė? Taip, jo, mes ten pirmais metais iškritom, atrodo, iš A diviziono ir tada B žaidėm. O B divizione Gytis iš vis rinko po 33,1 naudingumo balų. Perlo laikai, su kuo žaidėjai Perlė, kas dabar yra mums žinomi krepšininkai? Taip, tai Perlė Margiris Normantas tada buvo, kas iš dabar žaidžiančių Beručka buvo, Vilys buvo, Giedraitis, Karolis, Perots, viskas gal dabar žaidžiant, nebent kažką pamiršau. Tai man, mano šaltiniai sako, kad Margiris Normantas yra tavo geriausias bičiulis Vilniaus ryte ir ta jūsų draugystė jau tęsiasi daug metų, kaip jinai užgimė, kada prasidėjo. Jo, tai mes kažkiek vis tiek abu esam vilniečiai, tai vienas kitą vis tiek, žinai, iš ankstesnių laikų, iš krepšinio akademijos. O tas, sakykim, tas geresnis ryšys gal tam Vilniaus Perlė atsirado, pradėjom kartu žaist kažkaip, tas tapo galbūt požiūrį į kai kurios dalykus. Ir taip kažkaip nuo to laiko ir tie geri bičiuliai patapom, vis tiek vasarom kartu pasportuojam, nežinau jau kiek čia. 3-4 vasaras gal kartu sportuojam. Gal net 5? Nu, dabar bijau sumeluot, bet 3-4 tai tikrai. Ir taip kažkaip vasaros metu sportuojam, taip vienas kitai priekį stumėm ir vis tiek. Tas dabar yra Vilniaus ryteisai, prieš tai vis tiek pabendraudavom, laisvų metu kažką tais paveikdavom, tai taip ir tas ryšys užgimė. Pats Margiris sakė, kad ne vieną šunybę kartu esat iškrėtę senais laikais. Ar tos šunybės yra spaudai, eteriai, ar tai yra dalykai, žinai, kurį... Per jauni būdavom, tai visokių nesąmonių prisidarydavom. Nėra senaties termino suėję šitiem dalykam, gal gali papasakot kažką? Ne, kad čia ką čia pasakosi. Dabar daug laiko praėjo, tai gal palikim tarp mūsų. Tai, kiek žinau, su Margeriu visai nemažai ir pageiminat, ne? Barzonas, Call of Duty, bičiuliai esat ir off the court, ne tik kalbant, kas vyksta treniruotėse. Jo, dabar gal kažkaip rečiau susėdam, bet anksčiau būdavo, ypatingai tas pirmas karantinas, kai būdavo, tai buvo, tai tuo metu tikrai ten geimindavom realiai kas vakarą, žinai, ir tie pasportuojam kartu, paskui grįžtam, kažką pasidarom ir vakarę sėdam pažaist. Tai taip kažkaip tą laisvą laiką kartu leidžiam, tai smagu, smagu.
Didelis gameris, jis daug praleidžia laiko prie kompiuterio. Šitie du mano paminėti žaidimai ir yra vieninteliai pagrindiniai, ar mėgsti daugiau kažką, nežinau, futbolas, Tai krepšinis. dabar realiai tą Warzone ir žaidžiu. Daugiau kažkaip ne anksčiau būdavo, kaip dar PlayStation nusipirkau, tai ten, žinai, visus žaidimus noris išbandyti. NBA, FIFA, dar kažką tai ten randi. O dabar kažkaip ties to apsistojau, aišku, dabar mažiau gal pageiminu, gaunas į savaitę kokį kartą du ir tiek. Turi kažkokį nyką Warzone, gal sirgaliai klausytai norės mesti iššūkį Gyčiui Radzevičiui, gal yra įmanomas toks dalykas? Na, įmanomas. Šiaip nikas tai mano paprastas Gytis yra, tai čia, jeigu kas žaidžia Warzone, kažką Ir nori pašaudyti Gytį, tai prašom. Arba kartu su manim. Arba kartu su Gyčiu. Margiris Normantas, šiaip mes visi žinom jį kaip krepšininką, matome jį ne pirmą sezoną LKL, bet gal gali truputėlį apšviesti, kaip artimas bičiulis, koks tai yra žmogus, ko mes nežinom apie Margirį. Tai Margiris, nežinau, visi matom aikšteliai, kad jis toks labai emocingas, karštas, greit reaguoja. Tai panašiai ir už aikštelės, aš skaičiau, gal esu kažkiek ramesnis, jis toks karštesnis, ta prasme, labiau reaguoja į viską. Šiaip tai nežinau, ką daugiau net ir pasakyti. Tu atrodo yra mus už aikštelės ribų ir karštas aikštelį, čia tas adrenalinas suveikia, ne? Noras laimėti, noras konkuruoti su varžovu. Kažkaip jo, vis tiek, ypatingai jeigu, ta prasme, žiūrovai labai palaiko, tai tas persideda emocijos, viskas. Tuo labiau, jeigu atkaklios kokias varžybos būna, tai ten, nu sakau, noris kartais ten perplėšt, ten varžovus per pusę. Tai taip kažkaip ir gaunas, nežinau, aikštį išsidraskai, išsitaškai ir paskui kažkaip ramiau ir gyvent pačiam. Po gerų porą sezonų Kupiškė grįžai į Perlą, bet laiko daug žaidybinio negavai. Kaip manai, dar nebuvai pasiruošęs? Kokia buvo priežastis? Nu, dabar sunku pasakyti, iš tikrųjų, tuo metu turėjau tą sutartį su Perlu ir jau po Kupiškio galvojau tikrai žaisiu, nes jau galvojau po pirmo sezono Kupiškį, kai pasirašiau tada su Perlu, galvojau jau kaip ir pasiruošę žais, bet tiesiog buvo gal treneris, kuris manęs nelabai matė tam savo žaidime, tuo labiau vis tiek Perlas yra tokia komanda, kur galbūt žaidžia nebūtinai geriausiai tai dienai žaidėjai žaidžia. Talentai, kas turi tas, kurie turi lubas, tas didžiausias, galbūt patobulėti pagrindinio komandą, galbūt kažkur kitur žaist. Tai taip ir gavos, kad pirmą tą sezoną tą dvigubą licenciją turėjau, važinėdavau žaist, nacionaliniai lygoje praktiškai nežaidžiau, o tą antrą sezoną gavos taip, kad pradėjau ant suolo, nežaidžiau, tada kažkaip treneris davė progą, atrodo gerai pradėjau žaisti, tada vėl ant suolo sėdau ir ta situacija iš tikrųjų kažkiek pabodo man ir tada priėmiau sprendimą keltis į Vytį. Į Vytis irgi žaisdavo tik savaitgaliais, irgi važinėdavo į savaitgalių iš akius, ar jau būdavo ne, ten jau grinai su jais pasirašėm, tai ten ir būdavau, ten sportuodavom tenais ir paskui žaisdavom varžybas, tai ten jau nebesimėčiau taip. Šakiai fainas miestelis, patiko gyvent? Iš tikrųjų gyventai negyvendavom, mes Kaune gyvendavom, ten tik į varžybas važiuodavom, nes ir Kaune sportuodavom, vis tiek ten žaidėjai dauguma kauniečiai, nebent vat, mes keliesi ten būdavom iš Vilniaus, kažkas dar iš kažkur, tai iš tikrųjų Kaune sportuodavom, o varžybom tai iš akius važiuodavom, tai ten realiai sakau su Šakiais, tai turbūt net prasėjęs nesupra Šakius ten į salę, ta prasme, išmašinosi salė ir atgal ir viskas. Tu buvai tuose sezonuose, kai dar kaip būdavo kaip ir, nežinau, kaip pavadinti realybės šou, ne, kai komandos filmuodavo ir treniruotės, viskas būdavo filmuojama, visas gyvenimas komandos, tiesa? Galbūt ten pirmą sezoną buvo, kad jau ten visiškai būdavo tas toks realybės šou, nes ten kiek atsimenu ir ten kažkaip sirgaliai galėdavo starto penketą rinkti, ten labai turėdavo tą savo... Galėdavo labai daug dalykų spręsti, ne treneriai, ne žaidėjai, bet žiūrovai.
ten ir tas laidas rodydavo kažkaip, o kaip aš nuvažiavau, tai tuo metu jau viskas buvo aprimę, kažkiek ten būdavo tų reportažų, ten parodydavo, aišku, būdavo, kad ten kažkiek laisva diena turi važiuoti ten kažkur filmuotis, ten neaišku kur, ten kad turėtų paskui žmonės ką pamatyti, o tai tas pusę metų, kaip atvažiavau, dar buvo, bet tada jau paskutinį sezoną, kai buvau, tai jau ten visiškai buvo aprimę. Kažkius galbūt ten laidelės išleisdavo, bet ten jau nebebūdavo tiek, kiek būdavo anksčiau. Priminė tą momentą, kas ir gali balsuodavo SMS'is už starto penketą. Geras, visai buvau pamiršęs. O tai ten galėdavo jie užbalsuoti 5 žaidėjus, 5 gynėjus, kad starte būtų, ar ten kažkaip pagal pozicijas pasirenka? Aš irgi dabar tiksliai neatsiminsiu, bet man atrodo, ten kažkas būdavo, kad, nu, kaip dabar balsavimai vyksta ten visokie, tai ten internete gali paspausti tiesiog išsirinkti, žinai, gali ir pafiksinti biškį kažką, tai ten kas nori. Mačiau, kad susižadėjai prieš savaitę, kaip suprantu, ir tavo ta antroji pusė, ten jūsų pažintis prasidėjo Šakių Vytyje, tai kažkiek ir speciali iš tos pusės vieta, ne, ir Šakių Vytis tau yra? Nu jo, kažkiek tenais prasidėjo, tai tiek. Aš nesu niekam gyvenime pasipirščias, Gyti, labiau jaudinais pasiparšant ar debituojant rytę, tarkim, krepšinėje jauti jaudulio? Krepšinį nežinau, kažkaip jaudulio jau daug metų nebejaučiu, nežinau, kas įtakoja, tai bet kažkaip galbūt vis tiek krepšinis yra tas dalykas, kurį kasdieną darau ir kažkaip tas to jaudulio nebejaučiu, vis tiek tas kiekvieną dieną tas treniruotės, varžybos seka po varžybų ir taip kažkaip nebejauti. Nu, sakyčiau, skirtingi dalykai ir skirtingas tas jaudulys gal kartais būna. Ar turi kokias nors rutinas, kalbant apie krepšinį? Nežinau, nesiskūsti barzdos, nekeisti kokių nors tenai apatinių rungtynių dieną. Nu, žmonės prisigalvoja belė kokių dalykų. Ar turi ritualų rungtynių dieną? Aš kaip jaunesnis būdavau, visokių ten būdavo prisigalvoji ten. Kažką nesikirpt, nes ten, kaip dažniausiai dabar būna, nesikirpt ten nagų, plaukų, ten dar kažką, tai šiaip anksčiau prisigalvodavau, bet paskui kažkaip atrodo nepadarai to dalyko ir visai kitaip nusiteikęs ateini į varžybas ten su tam mintim, kad va, nepadariau to ir dabar nesiseks varžybose, o dabar tai iš tikrųjų kažkaip neprisigalvoju jokių, tai ir ramiau ir žaisti ir gyventi. Sibet! Sibet! Lažybos! Lošimo automatai! Ruletė! Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Po Šakių Vyčio į Uteną, pamenu, tada buvo tavo variantai, Pasvalio Pieno Žvaigždės, Kėdainių, Berods, Nevėžis, pasirinkai Uteną. Geras laikas Utenoje buvo? Jo, tikrai tas laikas smagus buvo, aišku, kaip nuvažiavau tenais. Pusę metų praktiškai nežaidžiau, galbūt tas kažkiek kirto per psichologiją, nes tada po nacionalinės lygos tapau MVP, tų pasiūlymų buvo ir galvojau, kad tas galbūt ta tranzicija į LKL bus lengvesnė, nes tikrai galvojau, kad galbūt esu labiau pasiruošęs. Tai iš tikrųjų prireikė gal kažkiek, kad susidėliočiau tas mintis savo, kaip reikia žaisti, koks tas lygis LKL'as, aišku. Pasodino treneris ant suolo, tada vėl pradedi iš naujo spręsti, kur gali naudingas būt, ką geriau daryt, ko geriau nedaryt. Tai jo, tai tas laikas užtruko, paskui pradėjau žaisti. O tas antras sezonas jau buvo visai smagus, nes gerai žaidžiau, komandai irgi neblogai žaidė, tai tas, manau, sezonas galėjo būti, kad tikrai galėjom kažką nuveikti į ketvirtą kokį patekti, bet tada atėjo pandemija ir viskas staigiai nutrūko. Kaip tau darbas su Žydrūnu Urbanu, kaip apibūdintum šitą trenerį? Visai tokia išskirtinė, galim sakyti, persona vis tiek Lietuvos krepšinio lygos trenerių gretose? Jis toks, gal sakyčiau, netipinis treneris. Aišku, tie jo pasisakymai įvairūs būna. Mėgsta žmonės. Patinka kai kam. Kam nepatinka žaidėjai, aš manau, galbūt nėra labai gerai, kaip po prastesnių varžybų ten žaidėjai saporai. Nu, bet kiekvienas turi savo tų tokių bairių ir, nu, šiaip nežinau, treneris tikrai įdomus.
turi tą savo viziją ir tiesiog nežinau. Ar dėjimas atstovaujant Juventusui per Deividą Sirvydį yra tavo širdyje fainiausias, mėgstamiausias tavo karjeros dėjimas? Nu, turbūt jo, manyčiau, kad vienas iš tokių geriausių tų dėjimų, vis tiek ten taip gan gerai gavas tas toks takas įsibėgėti, iššokti, dar Sirvydis iššoko, tai sakyčiau, kad tikrai turbūt vienas geriausių ir tokių galbūt, kur daugiausiai žmonių pamatė. Kas konkuruotų su šito dėjimu dar? Ką dar gero esi įlūpęs per karjerą? Esu gal įlūpęs sostinės lygoje, kaip žaisdavom, ten visai neblogų tam pačiam RKL'e, tik vat, ten nelabai kas filmuodavo tų dėjimų, tai vat ir niekas ir nematė. Už akių vytį, pamenu, buvo už akių vytį kažkoks geras nuskambėjęs pakankamai plačiai. Ai, buvo ten, kur ta, kažkaip permėjau kamuolį ir ta, užsikišau čia. Ai, Karlą Malauną padarė. Paštininką padarė. Spontaniškai smalai. Jo, tuo metu kažkaip nežinau, mes ten tą seriją žaidėm su Jonava, atrodo. Ten tas rezultatas užtikrintas buvo ir galvojau, kodėlgi ne, fanus pradžiugint kažkiek komandos draugus, tai kažkaip taip spontaniškai gavos, tikrai ten nei repetavau, nei ką, taip kažkaip susidėjo ir taip gavosi. Man sako, kad tu labiausiai mėgsti po ryto treniruočių patikrint lankus, daug skirtingų dėjimų atlieki. Tau patinka šitas, ne, momentas krepšinėje. Esi gal dalyvavęs kokiam dėjimų konkurse, nežinau, bet kurio iš anksčiau žaistų lygų. Esu kažkada dalyvavęs sostinės, man atrodo, lygio, tada jo sostinės lygos dėjimų konkurse. Bet ten, aš sakau, tų dėjimų labai kažkokių daug nemoku, nes kažkaip vis tiek galvoju, reikia tam, kad ten kažką prasukti, ar ten tarp kojo, ar kažką reikia dažnai tą daryti, kryptingai tą daryti ir tiek, o tada tai aš nežinau, tiesiog sugalvojau taip ekspromptu, galvoju, kodėlgi ne, tą šuolį turiu kažką, nueisiu, sudalyvausiu ir viskas. Norėtum dar sudalyvauti dėjimų konkurse kokiam, nežinau, LKL'o? A, nežinau, jeigu būtų, gal būtų įdomu. Aišku, reikėtų tam, manau, pasiruošti gerai, nes taip, nu, vis tiek tos dėjimus reikia, sakyčiau, atkalt, pagaut tą, kada iššokt, kada ką daryt, tarkim, jeigu tarp kojusukį reikia, nu, tiksliai atidirbti vis tiek tos dėjimus. O dabar, sakyčiau, po tų treniruočių gaunas toksai, nu, tiesiog for fun, ten kažką tais pasibandai vieną kitą kartą ir viskas. Tai jeigu būtų, aš nežinau, aišku, būtų labai smagu sudalyvauti, bet aišku, reiktų tam ir pasiruošti. Ar įmanoma pamatyti Gytį Radzevičių rungtynėse dedant kamuolį tarp kojų, prakišus kamuolį pirmiau? Ar įmanomas toks dalykas, ar čia jau per daug jau darbo? Rungtynėse tai manau ne, net turbūt net nerizikuočiau taip, nes aišku, esu įdėjęs kelis kartus tarp kojų, bet tada man geriau kažkaip su užsimetimu. Tai per varžybas tikrai nesigautų to ir per varžybas, sakau, taip nerizikuočiau tikrai. O jeigu plius 30, tai gal ir galim tada paišdikauti paskutinėse serijos rungtynėse, tarkim, pradžiauginis ar galius kažkaip būtų. Nu, net, ką aš žinau, gal ateistas momentas, kada sugalvosi, bet aš galvoju, kad trūksta gal kažkiek LKL tokių išradingesnių dėjimų ir kas galėtų tokių, jais palepins ir galius, tai vienas pagrindinių būtų mano kandidatų Gytis Radzevičius, ko gero, iš Vilniaus ryto. Na, taip, bet tam, sakau, reikia didelio rezultato ir kad paskui treneris nepiktų, jeigu nesigautų kažkas. Dar trumpai liekant prie Juventus tos temos, kaip ten buvo po antro sezono vasarą, kad tu vos nelikai Juventus'e, vos jūs spėjot susipamokėti išpirką, ne, nes jau buvo išleistas pranešimas, kad deadline'as praėjo ir tu liekiau tenoj, nors jau buvo prieš tai pranešimas, kad kaip ir keliesi į Vilnių. Primink man tą tai situaciją. Ten buvo tas iš jų pusės toksai nesusižiūrėjimas, nes sakau, čia su tuo gavos tas legendinis toks laiškas, tas sutarties nutraukimo, tas nežinau kaip dokumentas paaiškinti. Tai iš tikrųjų mes tada turėjom tą išėjimą iki Liepos 15
Ir, nu, Liepos 13 ar ten 12 dieną, kažkaip 2-3 dienos prieš mes pasakėm jiem, kad atsiųsim nutraukimą, jie labiau žinojo iš anksčiau, kad jau neliksiu jų komandai. Tiesiog, sakau, išsiunčiau tą laišką. Atrodo, išsiunčiau laišką, nesiunčiau ir jiems, ir agentui tuo pačiu metu. Paklausiau agento, ar gavo, sako, gavo. Ir nežinau, išsiunčiau tą laišką, 2-3 dienos ramu ir sakau, tada atsikeliu ir ruošiausi treniruotę. Ir taip žiūriu, patagino mane paustę Juventusas, kad visgi lieko komandai. Taip sakau, labai, labai ta situacija tokia įdomi gavos. Iš karto susisikėm su jais, tai... Nu, ja, ir po kojos pamačius, kad lieki, nors tu mintis toks, esi Vilniuje. Nežinau, toks labai keistas jausmas, sakau, visi jungiau, žiūriu, lieka, perskaičiau dar kartą, taip antrą, sakau, ne, kažkas ne to, žinai. Aišku, pagalvojau, galbūt laiškas kažkur nesuvaikščia, ten dar kažkas, bet kažkaip... Tai spamonoje, kaip jie nepamatė? Turbūt, aš nežinau, kaip čia galima kitaip paaiškinti šitą dalyką. Tai jau minėjai, kad žaisti ryte Vilniuje kaip svajonės išsipildymas buvo, nes augęs, kilęs, gimęs Vilniuje, nuo vaikystės sekęs rytą, tavo širdies komanda buvo rytas visą laiką. Jo, nu aš manau vis tiek natūralu, kaip tu lankai krepšinio mokyklą, stebi pirmiausia savo miesto komandą. Čia nepaslaptis turbūt, kas iš Kauno stebi Žalgirį, iš Klaipėdos Neptūną, vilniečiai rytą žiūri, tai taip. Kažkaip man ir nuo pirmų dienų taip tas rytas būdavo, eidavau į varžybas, palaikydavau, tai kažkaip smagu. Nuo kurio sezono pradėjai palaikyti rytą, pameni? Kada prasidėjo tas stebėjimas rungtynių, ėjimas į arenas? Neatsiminsiu, bet labiausiai turbūt prisimenu geriausiai tą 2005 metų, kaip laimėjau Eurocupą. Kai iš Talmacheris o per kaktą daužydavo prieš pamėsą trajeką patakę. Jo. Tas sezonas, iš tikrųjų, tą seriją atsimenu, irgi eidavom į varžybas, ten žaidė su Pames Pavoku, man atrodo, Arisas gal dar buvo. Jo, Pavokas, Arisas, Pames. Jeigu nesumėluosiu dabar, tai jo, kažkaip atsimenu tą sezoną ir paskui, kaip laimėjo tą Europos taurę, tai labai atsimenu, džiaugiausi ir labai patenkintas buvau, nes... Nu, sakau, į tas varžybas teini, ten atrodo taškas, tašką, ten iki paskutinės sekundės tas azartas toksai, tai iš tikrųjų labai smagu būdavo. Tau buvo 9 metai, 8-9 metai tą sezoną. Kažkur. Tai kad tu ten su tėvais, su tėčiu į rungtynės eidavai, nesu draugais, jau dar tokiam amžiui. Jo, su tėčiu gal seneliai, nu dabar neatsiminsiu, bet su tėvais jau tikrai. Dar buvau per jaunas, kad su draugais eit kažkur į tuos renginius. Mėgstamiausias žaidėjas Ramūnas Šiškauskas, nors jo nebebuvo jau tą sezoną. Jo, jo nebebuvo, bet man kažkaip, sakau, aš kažkuriam interviu minėjęs, kad man jis kažkaip labai patikdavo nuo pirmų dienų. Tas, nežinau, toks tie judesiai jo vis tiek... Geras žaidėjas būdavo, įsiminė kažkaip nuo pirmų dienų, tai man labai jisai patikdavo, aišku, patikdavo Macijauskas. Tai Macijauskas, Šiškauskas, skaičiau tokie du gal mėgstamiausi tie žaidėjai iš to jauno amžiaus. Ar turi dabar kažkokių krepšininkų, pagal kuriuos modeliuoji savo žaidimą, gal bandai kažką pasiimti, savo poziciją žaidėjai? Dabar tai ne, kažkaip tą krepšinį, kaip žiūri, sakau, neturiu dabar favoritų, stengiuos, kaip krepšinį žiūriu kažkiek į tą bendrą vaizdą žiūrėt, sakykim, tą polimą, galbūt derinius, kas veikia, kas neveikia. Aišku, kažkiek tu stebi galbūt daugiau trečios pozicijos žaidėjus, matai, ką gali pasiimti iš jų, ką į savo arsenalą pridėti. Tai bet tokio, kad vieno išskirti kažko, tai tikrai neturiu. Daug rungtynių peržiūrė laisvų laiko? Šiaip jo, nemažai realiai, kiekvieną vakarą kažką pasižiūriu, nes to krepšinio dabar daug Eurolyga, Eurocupas, ten Čempionų lyga, tas pats LKL-as, ten, sakau, dabar krepšinį gali žiūrėti vos ne keurą parą, ar kažką atsisuki, ten kažkas įdomesnės varžybos, tai, nu, stengiuos pasižiūrėti, nes ir pačiam įdomu ir naudinga kartais pasižiūrėti.
NBA nepaminėjai, NBA nėra tavo arbatos padėlis, koks ten krepšinis vyksta? Ne, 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 aš sakau, per sezoną, to reguliariau sezoną galbūt peržiūriu kelias varžybas, kaip rodo, patogių metų. Galbūt daugiau play-offus pasijungiu pažiūrėti finalo ten tas serijas, bet kad taip įsijungti NBA žiūrėti, tai nesu fanas. Jeigu, tarkim, Eurolygą ar NBA pasirinkti, tai Eurolygą 100% imčiau. Aš irgi tą patį. O kaip gyti su podcastų žiūrėjimu, su portalų skaitimu? Krepšinis tavo yra absoliuti meilė, galim sakyti, daug laiko užimantis dalykas, ne tik treniruotės ir rungtynėse, bet rungtynės žiūrėti, skaityti, klausytis, domėtis. Iš tikrųjų, pasižiūriu, aš ir tos portalus paskaitau, vis tiek įdomu, kas naujo, kas kokie pasikeitimai, podcastus pasižiūriu, aišku, nežiūriu ten visų ir kiekvieną kartą, aišku, dabar labai patogu, nes įsijungi podcastą ir matai temas kažkas, tai pamatai kažką įdomaus, pasižiūri ir tiek. Na, to laiko daug, daug neužima, sakyčiau, įsijungi ten patikrinai kažką, tai paskaitai ir viskas. Iš tos profesinės pusės naudinga pažiūrėti, kas naujesnio. Kaip ir sakėm, svajonės išsipildymas persikelti rytą, bet startas nebuvo toks lengvas dar. Pirmieji mėnesiai prie Donaldo Kairio nebuvo, kad žaistum daug. Nebuvo minčių, kad suklydai keldamasis į rytą, kai startas nebuvo toks lengvas. Kažkiek buvo. Aš tada po to Utenos sezoną galvojau, kad tikrai nesiskiria tas lygis taip, kad atėjęs į rytą iškart prapulčiau. Galvojau tikrai, kad galiu duoti naudą, bet tas, kaip atėjau į rytą, tai trūko gal to trenerio pasitikėjimo iš nuo pat pirmų dienų, nes, kaip supratau, treneris galbūt nelabai matė mane savo komandai, tai tas kažkaip irgi nepadėjo, tada vėl ten, sezonas dar neprasidėjo, ten girdėjo apie kažkai skolinimus, dar kažką, tai va, tas irgi neprideda to pasitikėjimo savim. Ir tas, sakyčiau, žaidimo laikas, kaip negauni daug to žaidimo laiko, tavo rolė neaiški, ten kartais, sakau, būdavo, kad ten išbėgio kas 5 minutės, tiesiog pabėgioji, ten vieną kartą prie kamulio prisilieti, tai, na, tas, ta pradžia tokia ir sunkiai gavosi, dėl šitų įvardintų mano dalykų. Viskas apsivertė, kaip treneriu tapo Žibėnas, kaip šiaip tau treneris Žibėnas? Man tai iš tikrųjų patinka jisai visada toksai pozityvus, visą laiką turi ką pasakyti, patart kažką tai žaidėjom. Tikrai sakyčiau toks, yra jisai žaidėjų treneris, mums visiems patinka su juo dirbti, visada jisai dega, užsivedęs, tai sakau tikrai, galvoju, kad visas šitas pergalės, dabartinis mūsų žaidimas, tai čia didelė trenerio ir, aišku, viso štabo dalis, nes tikrai štabas dirba kartu, dirba jie puikiai, tai tas ir matas. Ir galbūt dar Donatas Zavacko, nes atrodo, kad gal tinkami charakteriai sukomplektuoti, nes jūs visi labai gerai susiklyjavę esat, vienas toks komištas. Jo, iš tikrųjų ir tas galvoju, kad Zavacko atėjimas irgi mum padėjo, kažkiek pridėjo, važiavau galbūt to gavos to pašalinio tokio, nes vis išlyzdavo ten kažkie tai straipsniai, dar kažkas ten, kad, nu, daug tokių būdavo dalykų, kur kartais nori susikoncentruoti krepšinį ir, nu, tiesiog nesigauna, nes ten kažkur kažkas kažką pasakęs, dar kažką, tai iš tikrųjų, tai aš galvoju, su jo atėjimu viskas tapo ramiau, iš tikrųjų, ir ta komplektacijos dalis tikrai, manau, sukūrė gerą komandą šiemet. Tiek charakteris, tiek, ta prasme, žaidėjai geri žaidimu ir, tai sakau, didelė dalis jų. Kuri šioje sezono pergalė tau smagiausia ir įsimintiniausia kol kas praėjo pusmetis? Buvo jų daug? Turite gerą raną per abu turnyrus? Galvoju, svarbiausia pergalė, kuri labiausiai įsiminė, tai su Burgosu būtų tas lemiamas varžybas, kur žaidėm dėl pirmos vietos grupėje. Kur Speedy Smithas porą trajekėlių įsegė pabaigoje. Jo, porą grajų sudegino, bet dabar vat
Tai va, ir norėjau paklausti, valandą. Ar ramiai matei, kaip jis išmeta tos kamuolius, atsižvelgiant į istoriją, kad jam kai kurie metimai praeity nesukrito. Tikėjimas išlieka komandos draugų iki pabaigos. Tai kažkaip nebuvo taip, kad labai ramu buvo, bet kažkaip, nu vis tiek kažkada jis turi įmest tos metimus. Aišku, keliose varžybose nepasisekė, bet jis geras žaidėjas, manau, gali tą daryti ir parodė tais metimais. Aišku, daug ką lemia tai, kad jis nebijo tos atsakomybės pasiimti. Galbūt kitas žaidėjas, vienas kitas varžybos sudeginęs, nesiimtų taip ramiai iniciatyvos, bet ką, pasiėmė ir atvedė mūsų pergalę gale. Akivaizdu, kad pirmoji sezono pusė rytų yra puiki, bet didžiosios ir svarbiausios kovos dar laukia ateity, niekas apdovanojimų ir titulų už gruodžio mėnesį jums neduoda. Antram etape čempionų lygos laukia jau tikrai Sambatėjus Falko komanda ir Strasbūras, trečia bus Tenerifės Lenovo arba Izmiro Pinar Karšiaka, tenai vienas vienas yra ir žaislėmiamas rungtynės. Kaip manai, kur yra ryto lūbos, ką gali rytas pasiekti čempionų lygoj, gal galit laimėti čempionų lygą net? Sunku pasakyti, iš tikrųjų, daug tų komandų čempionų lygoje yra gerų ir, sakyčiau, labai toksai turnyras, kur daug labai apylygių komandų, iš tikrųjų, pasakyti, kas laimės, kas bus ten top 8, labai sunku dabar ir sunku pasakyti, kas ten grupėse favoritas, kas outsideris. O mes, nežinau, viską žiūrim tiesiog varžybos po varžybų, dabar žaisim su Strasbūro, tikslas laimėti prieš juos. Tada žaisim su vengrais, vėl tikslas laimėti prieš jos. Taip. Žingsnis po žingsnio, labai daug į ateitį nežiūrim, ten kas bus pavasarį, ar ten gegužės mėnesį, kada ten tie finalai bus, nes, nu vėlgi, kaip tu pradedi galvoti apie kažkius ten jau čempionų titulus ar kažkokius play-offus, tai gali tiesiog tą greit prarasti. Tai mes dabar žiūrim varžybos po varžybų, eina, tarsime, tikslas laimėti artimiausias varžybas ir tiek. Ar nesitikėjai sulaukti kvietimo į rinktinę per FIBA langą lapkritį, kai žaidė tokį puikų sezoną? Nu, kažkiek gal tikėjausi, tikrai tas geras sezonas tiek asmeniškai, tiek komandiškai, nuo pat pradžių, sakyčiau. O tas, galbūt, sakyčiau, tikrai nei nusivyliau, nei ką. Galvoju, vėlgi, daug tų gerų žaidėjų turi Lietuvos rinktinę. Treneris vėlgi renkasi tuos žaidėjus, ką jis galbūt geriau žino, galbūt, kurie galbūt geriau tiks jo tom schemom, tam jo propaguojamam žaidimui. Tai nežinau, aišku, manęs galbūt kažkiek nematęs, nežino, ką aš galiu duoti, bet šitas ir turnyras savaitę pasiruošti, tai sakyčiau, galbūt pasirinko tuos žaidėjus, kurie geriau tiko jam, tiko žaidimo stiliui ir tiek. Tokių dalykų nepaverti motivaciją? Ar apskritai Gyčiui, Radzevičiui ir taip jau apstų motivacijos ir nereikia kažkokių pašalinių dalykų, kad būtų ta vidinė ugnis? Kažkiek tas tikrai priduoda, nes norisi patekti, kaip kažkur kažkas nepakviečia, nepastebi, kažkiek, aišku, užsimotyvuoji, kad, žinai, kitą kartą jau tikrai pakviestų, bet kažkaip aš galvoju, man motivacijos netrūksta, aš visada randu tos motivacijos, vis tiek norisi tą geriausią žaidimą žaisti kažkur papult, patekt, to labiau kažkokį gal geresnį kontraktą pasirašyti. Tai man kažkaip nežinau, tos motivacijos turiu kasdien ir kažkiek gal priduoda, bet nepasakyčiau, kad man jas trūktų. Kur tavo svajonių ir norų sąraše figuruoja rinktinė? Tau tai labai svarbu būtų kažkada prasimušti ne į FIBA langą, o į tą tikrą rinktinę, kuri žaidžia Europos čempionatuose, olimpinėse žaidynėse, pasaulio čempuose. Nu, manau, vis tiek čia kiekvieno krepšinko kaip ir svajonė, atstovauti savo šalį, žaisti po savo vėliavą, vis tiek yra surinkami geriausi krepšininkai tuo metu šalies. Tai čia faktas, kad daug kas nori ten papult, aišku, vietų nedaug, 12, bet, aišku, būtų labai smagu, bet dar, sakau, daug darbo laukia prieš akis ir kartais reikia ir to sėkmės sužaisti gerą sezoną, galbūt, kad treneris pastebėtų, nes kartais būna vėlgi, vienam treneriui tu gali būti geriausias žaidėjas, kitas, žinai, ateis tau ir pasakys, kad
iš viso nesikrepšininkas ir tu jam netiksi. Tai, sakau, reikia ir to sėkmės kartais ir aišku darbo. Gyti, pareflektuok šiek tiek į save, kaip, ko tavo manimu tau trūksta, kad pasiektum rinktinės, Eurolygos lygį, kur tu turėtum patobulinti savo žaidimą? Taip sunku pasakyti apie save. Aišku, jaučiu, kad viską reikia tobulinti. Viską tobulinti reikia žaidimo, galbūt tą patį skaitymą, galbūt kažkiek fizinį pasiruošimą dar. Manau, galiu dadėti. Taip pat, net nežinau, sakyčiau, tikrai tam tobulėjimui nėra ribų ir tu gali daug dalykų dar dadėti. Niekada nevėlų tobulėti. Sakau, aš pats jaučiu, kad turiu tikrai tų jaučiu, kad galiu dar daug kur pridėti ir tiesiog bandau kasdieną dirbti ir labai į ateitį nežiūrėti, tiesiog gyventi šią dieną. Bandyti įdėti kuo daugiau darbo ir tiek. Paulius Aršauskas vis socialinės nukluose kalba apie potencialą, kaip galvoji įgyti, kiek tu savo potencialą parodęs esi, kaip manai? Na, žinai, Max tikrai nėra. Septim? Tai, nu, nežinau. Kažkuom, ką? Nežinau, dar tikrai. Aš tikiuosi, kad viso dar neparodžiau ir dar turiu, tu sakykim, dar turiu prieš akį daug tų žingsnių, kuriuos galiu padaryti ir kad, žinai, kad paskui kažkur karjeros galėjo nesigailėti, kad kažkur galbūt galėjau labiau padirbti ar įdėti darbą, tiesiog stengiuosi, sakau, tobulėti kasdieną ir viskas. Ar tai sekmadienio mačas su Kauno Žalgiriu ir už mėnesio laukia finalo ketvirtas Karalius Mindaugo taurės, kuris irgi vyks apie Solutions Group arenoje. Ar matydamas tokį Žalgirį netrini rankomis? Kaip sako Linas Klyza, seilės nevarba, matant tokį varžovą iš Šalkio. Tai mums visada, tas Žalgiris, mes žiūrim kaip į geresnę komandą, sakyčiau, visada norim juos nugalėti. Vis tiek jie yra Eurolygos komanda, kaip ne kaip. Tai mes į tas varžybos žiūrim kaip į šansą įkast favoritam. Ir aišku, čia dabar daug tų kalbų, kad mes jau esam atsit favoritai, dar kažkas, tai nu, mes tikrai stengiamės negalvoti apie tai. Sakau, laukia sunki kova ir tiesiog norim rodyti, kad esam stipresni už juos. Kaip žiūri tą žalią spalvą? Ar sutiktum žaisti Žalgirį ateityje? Ar tai yra amžinas varžovas tau, kaip rytos buvusiams ir gali žaidėjai, kaip kadaisiam buvo sakęs Antanas Kavaliauskas, kad niekados Žalgirį nežaisi? Esi nusistatęs? Ne, nu to nusistatymo kažkokio nėra, aišku, prieš kiekvieną tų komandą įni kovoti iš visų jėgų ir stengęs nugalėti, nesvarbu, kas tai būtų ar Žalgiris, ir kokie čempionų lygos komanda, ar ten LKL, kokie vidutiniokai, ar ten outsideriai. Visą laiką eini nusistatęs, kad nori tas varžybas laimėti, susikaupęs, užsimotyvavęs. Ir tiek, sakau, tų varžovų neskirstom, tikrai kas ten geresni, blogesni, tiesiog norim įveikti visus ir tiek. Supratau, Gyti. Tai galvo tiek ir žinių. Laukia tai LKL finalo serija, bet dar reikia finalo seriją patekti ir jums, ir Žalgiriui, taip per toli čia kažko neprispekuliuosim. Taip, jo, tuo labiau manydamas, kad žaisi finale, tai gali ir tam finale nežaisti, tai čia ilgas kelias dar iki to. Jo, tai šiaip smagu tave matyti, džiaugiuosi, kad jau tiek toli pažengiai nuo to, kas buvo 18, 19, 20 metų, kaip pats minėjai, kad profesionalių krepšininkų galbūt ir netapsi, o žiūrė, kur dabar esi, tai darbas ir didžiulis noras gali tapti pavyzdžiui ir kitiems jaunesniems žaidėjams, tu gali tapti pavyzdžiui visiems, kurie turi svajonių kažką nuveikti krepšinėje. Ačiū, kad sutikai būti čia. Ilgai tave medžiojau, jau galim taip sakyti tarp kabučių, ilgai sekiau, kad būtų mūsų laidoj. Ir tikiuosi, kad ne paskutinį kartą, kad dar ateityje teks pakalbėti, galbūt kaip jau Eurolygos krepšininkų, gal kaip rinktinės krepšininką pasikviesti į podcastą. Tikiuosi, kad atrasi laiko ir norą sudalyvauti. O visiems kitiems, tai ką primenu, kad žiūrės. Gytis Radzevičius, vadinasi Gytis Rad Warzone platformoje. Eikit, pažaiskit, pagaiminkit su juo.
kas nemėgstat jo, galit nušauti, kas mėgstat, žaiskit iš vien. Ačiū, Gyti, kad buvai. Jau ką, parevainkit. Tai ačiū, kad pakvietei, smagu buvo. Jo, tai ką, sėkmės sekmadienį ir sėkmės čempionų lygoje. Viso. Ačiū, sėkmės ir tau. Tai buvo Gytis Radzevičius, Vilniaus ryto krepšininkas, tai buvo pikenrolo laida, žiūrėkite mus kiekvieną savaitę, YouTube ir 15 minučių platformose, klausykite Podbean ir Spotify. Ačiū, kad buvote kartu ir kitos savaitės. Sibet! Sibet! Lažybos! Lošimo automatai! Ruletė! Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.